Natalia, pradedam tada nuo paprasčiausių dalykų, ne? Kaip pildydavai klasės anketas tas, kur klausdavo, taip. Koks tavo horoskopo ženklas, pavyzdžiui? Vandenis. Vandenis. O kodėl, kai įvedi Natalia Bunkė, jeigu rašo Natalia Bunkė svarstyklės? Kur... Čia ne vis pagausiai. Žinai, blondinė koldais. Žiūrėk, tau tokia įdomi istorija su svarstykliam gavosi, ne? Netikėtai, istorija įsikėlė. Su svarstykliam? Jo, neatsimeni šitą. Ai, dabar tik pagavai. Šitą, taip, dabar tik pagavai. Matai, aš ir iš pradžių, kai įkėliau, aš ne iš karto pagavau. A. O tai... kaip iki tavęs priejo informacija, kad... Natalija, biškė story vieną įkėlinį. Taip ir priejo. Taip ir priejo. Ta prasme, man parašė vieną sekėją, kad sako, jau nepastebėjo ten svarstyklių, biškį matosi. Tai aš greit nu jau išėmiau, bet aišku, žinai, nusprantį, kad jau per vėlą jau senokai, jau troliai vaikščiojo internete. Bet, nu žinai, aš kitos pusės, nu pofik, nu o blemba putė pamatė, nu čia žinai, nu... Norėtum, dabar galėtum parodyti. Nu, jeigu labai reikia, tai, jeigu, žinai. Žmonės po 17 eurų mokėjo, žinai, kažką norės pamatyti. Lietuši. O kaip, gerai, ką tokį atvejį, pavyzdžiui, kaip gaisrą tokį gesinti, ne, darys story. Ir biškai pažvengti reikia, ne? Nu, tai pažvengiau truputėlį, žinai, kad o, pamanyk, wow, čia, žinai. Paskui mes turėjome Godos gimtadienį, tai su pareigyte irgi pažvengėm iš to, žinai, kad čia tai nieko baisaus, nes svarstyklės visi matės. Nu, žodžiu, taip kažkaip vis tiek visą tai reikia praleisti kažkaip per, nu, per juoko prizmą. Nu, ir ką, ir žinai, baisiai čia. Ja. Tai buvai, ta, kai sako, boba su kiaušais. Pati viską pasidarydavai, žinai, viską nuspręd. Žinai, kam buvai, kam esi, žinai. Nu, aš matau, kad kiaušį neturi, fotkai mačiau ant svarstyklių, žinai, tai mes tau turim dovaną, nors dovanas antrai daly dalinam, bet turim tau dovaną ir pirmoji daly padovanojam, su Bertuliu sugalvojam, medinės svarstyklės, kad neatsispindėtų. Galėsiu nuogą fotkinti, kiek tik nori. Tik, nu, vat, nebent nuo skaičiukų kažkas gali žinoti. Blemba, bet... kokia jūs krūti. Jo, ir plus labai. Nori pagirti labai svorio numetį daug. Papasakosi, kaip antroji daly.